Ankstesnėme epizode aš rodžiau, kaip man sekėsi išimti dempferį iš šito priekinio galo, kurį aš čia jau dabar nuėmiau. Dabar šitame epizode bandysiu parodyti, kaip man seksis viską surinkti atgal. Tai pradedam. Šitą. Va štai šitas. Imti. Sunkiai matosi, bet... Naujas dempferis iš Vokietijos atkeliaus iki Kalėdų. Seniai aš jau gavau šitą siuntinį, jau beveik prieš 3 savaitės. Nieko nedariau. Bet gal jau laikas. Tas pats Alko. Tai dabar kažkai kaip jisai čia veikia. Čia jisai labai susispaudė sunkiai ar lengvai. Nu gal ir nelabai sunkiai, bet labai iš lėto. Taigi dabar tie du dempferiai, ir senas, ir naujas, labai panašiai atrodo, bet vienas skirtumėlis yra, senojo gumos atramos čia nėra, o naujas su privirinta atrama tobulesnis. Na ir šitas galas šiek tiek skiriasi, šitas kažkoks uždaras. Bet svarbiausia, kad visi matmenys kiti sutampa, šito skersinio, ilgis, skersmuo, aš esu labai patenkintas. Kas nematėt, kaip išėmiau aš tą dempferį iš šito galo, galit pažiūrėti ankstesnį epizodą, o šitame epizode bandysiu dempferį statyti atgal. Na, už kameros aš kažkiek apvaliau, sutepiau, dabar čia labai lengvai vaikšto va šitas stumoklis. Keliauja jisai čia. Matosi jisai va štai čia. Ir jisai turi sutapti va štai šitoje skylėje. Va štai čia. Reikėtų jį pastumti šiek tiek atgal, kad tilptų varžtas. Garmoškė. Šituo galu. Skylutės turi būti apačioj, šiuo atveju viršui, nes apirksos aukštelninkai. Na ir dabar sukabinimo įtaisas. Pirmas varžtas. Antro varžto viduje turi būti va tokia vajūrė, ten viduje. Puikiai telpa. Na, suplyšęs tai suplyšęs. Šitam gale baigta. Na, tai to dempferio galas dabar va yra čia. Ir jį reikia pastumti gal tik tai kokį 15 mm pirmin. Jis fiksuojasi va šito varžtuvo visų komplektų šitų detalių. Varžtas prasikiša per skylę, šitas dedasi po apačią ir jisai yra atrama tam slankiojančiam cilindrui. Šitas dedasi viršui, kad sudarytų tinkamą atstumą. Na ir prisiveržia viršlė, aišku.
Čia yra gana patogi tokia skylė, ta pati, per kurią turi prasikišti varžtas. Ir ją gerai telpa atsuktuvas. Tai manau, kad su atsuktuvu aš galėsiu ir suspausti. Ir va, jisai visai normaliai, pakankamai nesunkiai susispaudžia. Galėsiu pakišti šitą detalę po apačią. Varžtą iš apačios. Na, aišku, dabar man jau jį užspaudė tą varžtą. Dabar šitą detalę viršuje, virš varžtų. Ir dabar bandau įstatyti va dar tą įvorę. Nelabai čia sekasi man. Taip, kad ir matytųsi per kamerą ir va, pavyko. Reikia dar šiek tiek pastumti pirmyn. Štai ir viskas. Priveržiam veržlę. Sukasi apačioj. Dar šiek tiek patiesinam šitą atramą. Dabar reikia pritaisyti atgal rankinio stabdžio svirtį. Taip turėtų būti, tik tai dar viduje šitas turi būti. Šitas virtis. Dar viena. Vėl ištraukiu. Įstatau va štai šitą svirtį čia. Jau kad šitiek darau, tai norėtųsi, kad visas šitas būtų gerai suteptas. Nerūdytų, neužstriktų, tai bandysiu išimti ir dar sutepti papildomai. Sutepsiu įprastiniu jūriniu tepalu. Va štai ten matosi tas varžtas. Į tą varžtą reiks bandyti patepti. Visai neblogai ir tas sienelės patepti ten turbūt. Šitas va. Na, dabar veiksmai paprasti. Užmaut čia, prisukti su varžtais. Viskas. Tadam!
Tadam. Tai būtų kaip ir viskas, jeigu nebūčiau aš taip juokingai atjungęs va štai šitos va traukės. Tai dabar tą traukę dar reikia prijungti ir bus tikrai viskas. Atsinešiau aš tą traukę, va štai jos galas. Ir ją tiesiog reikia ten prisukti. Pritepiau ten tepalą į vidų. Puikiai. Šitą galą lieka prijungti tenai prie rankinos. Jeigu pamenat, ten toksai įdomus trikampis su skylė buvo. Čia va ją reikia įstatyti tą dalį, o šitą vietą jau tą trikampį skylę. Reikėjo paprasčiausiai ją va šitaip nuimta fiksacija ir lieka atviras tas galas. Viskas. Na, šitas mano gana paprastas remontas užtruko beveik mėnesį. Nu, iš dalies dėl to, kad ilgai laukiau tos detalės. Iš dalies dėl to, kad žiemą šit niekur neskubu. Su šita dalim baigta. Bet šitai priekabai yra dar daugiau reikalų. Reikės tvarkyti stabdžius. Tai yra stabdžių kaladėlės. Sureguliuoti stabdžius. Ir tai turbūt bus kito epizodo tema.